Labas vakaras, gerbiami Raseinių krašto televizijos žiūrovai. Štai taip, neįprastai galbūt, bet šventiškai ir pakiliai mes pradėjome šio vakaro laidą. Ir su šia laida mes pradedame laidų ciklą mūsų bendruomenės. Ir šį vakarą pas mus svečiuojasi pirmoji bendruomenė, tai yra Žaiginio bendruomenė Bitutis. Ir taip pat man labai malonu pristatyti Žaiginio bendruomenės žmonės. Tai yra Šiluvos seniūnas Vygaudas Šeinys, Žaiginio bendruomenės Bitutis pirmininkas Albinas Kuvikas, kunigas Ramutis Jamšauskas, buvusi pirmininkė Gitana Rašimienė, ją turbūt visi pažįstate, tai yra mūsų rajono vicemerė, mokyklos direktorė Žaiginio Rita Šilvienė, rajono kultūros centro Žaiginio filialo vadovas Arūnas Birvinskas, Žaiginio seniūnaitis Arvidas Rašimas, kolektyvo meno vadovė, kur šitai gražiai paruošė šokėjus, Asta Beniulienė, bendruomenės buhalterė Marytė Jasinskienė, irgi labai svarbus žmogus, nes be pinigų yra labai blogai gyventi šiais laikais, sporto organizatorius Arūnas Jasinskas. Štai toks gražus būrys šių žmonių, na ir mes kalbėsime apie bendruomenės. Kaip sakiau. Pirmiausia, noriu kalbinti seniūną, nes jūs, gerbiama seniūnė, valdote net 4 bendruomenės, ar ne? Ir kaip čia yra dabar, bent jau man toks susidarė vaizdas, kad bendruomenės dabar tikrai atsigauna ir jos turi, na, tokią didelę jėgą, kur žmogus, na, jūs gal pats pakomentuokit, kaip jums dabar teka su bendruomenėm bendrauti ir kokią jūs matot prasmę. Būtent kaimo bendruomenė. Labas vakaras. Bendruomenės tikrai labai atgaivino kaimus, nes vis tiek žmonės susibūrė. Kai matėte, kolektyvą sukūrė. Pradžia galbūt buvo sunki, nes kūrint bendruomenės nežinojome, ką joms reikės veikti, iš kokių lėšų gyventi. Bet dabar paskutiniais metais ir lėšos iš europinės lėšos ateina ir surenkama nemažai lėšų iš 2%, kur žmonės skyrė bendruomenėms. Ir tikrai bendruomenės yra parama seniūnijoje, nes rengiant šventes ar taip bendraujant su žmonėmis, vis tiek seniūnas ne visada spėjo paplankyti visus kaimus, bet pasiskambinus ar bendruomenės pirmininkui, ar dabar kaip jūs ir seniūnaičiai. Vietoj gyvenantys žmonės daugiau žino apie savo problemas kaimo ir galbūt patarė, padeda darbe. Taip. Ačiū, gerbiamas seniūne. Perduokite mikrofoną gerbiamai Gitanai Rašimienei, vicemerei. Jūs taip pat esat žaiginiškė ir, kaip seniūnas sakė, pradžia buvo nelengva ir kaip tik jūs pirmąją tą vagą išorėt bendruomenėje. Prisiminkit, kaip tai buvo.
kaip jis taip kūrėsi Žaiginio bendruomenė. Labas vakaras. Aš pirmiausia nuo širdžiai noriu pradėti pasakydama. Žiūriu šiandien į savo žmonės šokančius ir galvoju. Pavydžiu aš tau, Albinai, norėčiau būti pirmininkė aš šiandien. Aišku, juokauju. Pradžia buvo ypatingai sunki, kaip ir visose bendruomenėse turbūt tuo metu besikūrusiose. Kodėl? Todėl, kad šiandien bendruomenės, kurios kuriasi, gali atsiremti į patirtį. Patirtį mūsų rajono bendruomenių, patirtį respublikos bendruomenių. Tuomet jokios patirties nebuvo. Suėjome, lyg ir viskas gerai. Žinome, ko norime, kur eisime, bet žinojome tik tai tą pirmąją dieną. Praėjo pusę metų, metai. Jokios veiklos nevykdėme, nes iš tiesų buvo priešais šnypščiantis ekranas ir nieko jis nerodė. Tačiau atsigavome Atviros Lietuvos fondo projekto skaitmeninių bendruomenių link dėka. Iš tiesų mūsų parengtas tuometinis projektas bendro kelio pradžia buvo tikroji bendro kelio pradžia, todėl kad subūrėme žmonės, subūrėme per mokymus kompiuterinio raštingumo, subūrėme juos pačią pirmąją iniciatyvinę grupę mokydamiesi rašyti projektus. Ir tuomet turbūt atsirado tas bendrumo pojūtis, tas noras pažiūrėti, kaip kiti gyvena, kaip mes patys gyvename, pamatyti, ko norime siekti, kad galima kaime gyventi kokybiškesnį gyvenimą ir kad tai priklauso tik nuo mūsų pačių. Todėl tų siekių, tos vienybės vedami ir bandėme eiti į priekį. Ir kai tuomet išgirsdavau, kada prašydavome vienur ar kitur pinigėlių, kad, na, ką ten tos bendruomenės, jos viską prabaliavos, nieko panašaus. Tam, kad ateitų į galvą mintys, kūrybingos, idėjų pilnos, reikia, kad žmonės suvoktų, jog nori burtis, nori eiti į priekį ir nori matyti kaime savo gyvenimo kokybiškesnį. O kaip kitaip tą padaryti, nesusirinkus, pavakaroti, pasidžiaugti, padainuoti, pašokti. Aišku, ne kolektyvui tokiam, tuomet apie tai kalbos nebuvo. Ir taip, palaipsniui, kaip ir minėjau, šito projekto, toliau atsirado valstybės parama, parengėme projektą valstybės paramai, parengėme projektus valstybiniai jaunimo reikalų tarybai, kredito unijai, Niderlandų fondui. Ir taip pamažu pradėjome eiti į priekį. Kad ir kokia sunki pradžia buvo, bet jau šiandien sėdėdami čia studijoje patys vieni kitais galime džiaugtis, kad iš tikrųjų pasiekėme daug. O kai išgirs ir mūsų žiūrovas, ir mes patys, ką mes iš tiesų galime, ką mes mokame, ką mes veikiame šiandien, ką mes darome žaiginyje, pagalvos, gera ten gyventi. Ačiū, tikrai labai gražu žodžiu. Gerbiamas Albina, jūs dabar dirbat tą darbą. Ir jeigu gerbiama Gitana Rašmenė pasakė, kaip tai buvo pradžioje, kai reikėjo mokytis projektus, bet įmanoma išmokti, pasirodo viską, ar ne? Ir čia tikrai nešventėjai puodus lipdo, kaip sakoma. Tai jūs dabar jau pilna kraujį gyvenimą gyvenate. Taip išėjtum? Taip, aš atėjau į pirmininkus, buvau išrinktas, kaip ūkininkai sako, į išdirbtą dirbą jau. Tai reikėjo tik tai pasėti grūdą. Na, jau buvo iš ko pasisemti ir patirties, jau yra bendruomenių sąjungai suvažiavus, gan bendruomenių pirmininkai dalinomis tą patirtimą. Na, mes kartu pradėjome ruošti jau projektus valstybės paramai gauti, tiesa jau jis buvo antras, jau buvo šiek tiek tos patirties, atsiremontavome namus, vėliau pradėjome
kultūrinę veiklą, tai gan jau buvo mums, jau lengva buvo tas mūsų darbas, jau įėjo į gerą pusę. O dabar šiai dieną jau turime ką parodyti. Taip, ačiū. Dabar apie kultūrinę veiklą užsiminėte, tai kultūros filialo vadovą dar noriu pašnekinti, o kol jis kalbės, vaizdo inžinierių paprašysiu paruošti medžiagą trumpam, pat po to mes nusikelsime į Žaiginį, na, į žiemišką Žaiginį, ir ten su keletu žmonių pabendrausim, kurie gyveno Žaiginį. Kultūrinė veikla, matyt, ji labai yra svarbi ir ko žmogui reikia kaime, ar ne? Tikriausiai labai tai yra svarbu. Ir kaip čia jums sekėsi kaip filialo vadovui? Labas vakaras. Na, filialo vadovu aš tapau taip kažkaip ir netikėtai. Tikrai mano darbas, mano specialybė nesusijusi su kultūra buvo. Ir iš šių nuostabių žmonių, tikrai draugų, priremtas prie sienos, kadangi buvo skirtas etatas. Ir tą nišą kažkam tai reikėjo užimti. Ir visi į tą vietą delegavo mane, nors prieš tai aš jau kažkiek buvau linkęs į tą meną ir vesdavom, jau buvom pradėję ir šventes vesti kaimelio. Taip ir prasidėjo tas mūsų kultūrinis gyvenimas. O tas gyvenimas prasidėjo todėl, kad jau žmonės gal ir buvo pavargę nuo tų kolūkių grypties, praūžusių vietų, kažko tai reikėjo į kaimo žmogui. O jam reikėjo to meno, to susiejimo, pabendravimo, tai va ir buvo ta pradžia tokia. Aišku, susirinko, kaip sako, kaip nekeista, vyriška kompanija pirmiausiai daryti to meno, susirinko kolektyvas, truputį dainavome, bandėme, kol galiausiai suradome nuostabų žmogų, va, sėdinti antroje eilėje, kaip Asta Beniulienė. Šitą žmogų mes radome Šiluvoje. Prašome, truputį pas mūsų eteris yra tiesioginis, mes turime klausytoją, žiūrovą. Klausom jūsų. Labas vakaras. Labas vakaras. Šauniai pirmininko Albino ir visą bendruomenę. Labai šauniai dirba, geranoriškai dalinasi patirtizmu ir sėkmės jiems visada. Ačiū už sveikinimą. Aišku, tiesiog toliau, tai taip išėjo, kad mes šį nuostabų žmogų muzikalų kūrybingą nušvilpėme Šiluvą iš panosės, kuri jos nevertino. Po Žaiginys ją tikrai vertino su kupu ir labai džiaugiasi, kad jinai priėmė tą pasiūlymą mums padėti meno srityje. Ir dabar va matote ir šokiai gaunasi, aišku, mokam ir dainų, ir dainuojam, ir to šventės pasidarė tokios kokybiškesnės. Tai va tiek būtų. Taip. Ir turbūt ta nuomonė, kad kai kas sako, kaimas beviltiškai degraduoja ir jam ten nieko nereikia, tai visiškai nuėjo kažkur tai užmarštin. Ne, šitą nuomonę aš nežinau. Šitą nuomonę skleidžia tie žmonės, kurie, nu, nepažįsta tikrai kaimą, man atrodo. Taip, na, dabar trumpam nusikelkime į Žaiginį, na, ir pabendraukime ten su keletu Žaiginiai gyvenančių žmonių. Taip, aišku, yra skaitytojai, yra kurie vyresnio amžiaus skaitytojai. Turiu, pavyzdžiui, 2009 metais yra užregistruota 186 skaitytojai iš mūsų mikrorajono vadinamo. O iš vaikų beveik visi mokiniai skaito. Yra vienas kitas atėję, kur dar atsikrausta, tai dar jie nepripranta, gal dar sukinėja šią aplinkui. Bandau aš jūs prišnekinti ir parodyti knygutes ir pakalbėti su jais. O kol kas dar, kai kurie dar nelabai. O dabar mūsų čia prieš pusantrų metų yra laimėtas projektas, VIPT vadinamas. Laimėjome 5 kompiuterius, va, čia vaikai sėdė. Ir dabar šiuo metu aš gavau dar bibliotekos pažangai kompiuterį asmeninį, kaip darbuotojai. Ne asmeninį, bet kaip darbuotojai darbui skirta. Mes čia visas knygutes turime suvesti pagal bibliotekinius tos reikalavimus, viską turėsime tvarkyti ir galima jau nebereikės lašyti tų dėžučių, katalogų,
viską rasime kompiuterį, žinos visą Lietuvą. Tai nėra tai, kad kai kur sako, va, bibliotekoje, tai sėdi bibliotekininkas ten, jisai vos neužmygęs ir šalą, ir niekas jau neaplanko, tai žeginėje to nėra. Ne, tai mes jau čia daugiausiai iš ryto ateina vaikai, o po pietų saulė. Jie kažkaip jau žino, nu, bet kas jau nori, tai ateina ir iš ryto, nes darbo laikas yra nuo 10 iki 19 valandų. Gyvenam neblogai, prieš metus renovuotas pastatas, nupirkta aparatūra, kuri reikalinga bendrosios praktikos gydytojo kabinetui, nes čia įsteigtas bendrosios praktikos gydytojo kabinetas. Vieną kartą per savaitę atvažiuoja gydytojas Andžiavičius iš Šiluvos, tai apžiūri ligonius, vaikus, senukus aplanko, nes čia mūsų teritorijoje labai daug senų žmonių. Nors yra ir jaunimo, turiu 8 vaikus iki vienų metų, gyventojų aptarnauju apie 800. Sveikata. Galėčiau pasakyti, kad vaikų sveikata susirgimo atžvilgių yra pagerėjusi, nes mokykla dabar jau šilta. Kai būdavo mokykla iššalta, tai vieną rytą susirinkdavo apie 10 vaikų ligonių. O dabar jau to nėra. O šiaip, žinot, pagal amžių, tai jau senyvas amžius, daugiau tų lygų. Ir dabar kontekste paėmus Respublikos lygį ar mūsų rajono lygį, jūsų kraštas, ar jūs daugiau sergate, ar mažiau, ar jūs atitinka tokį vidurkį, gal žinot, tokius dalykus? Nu, žinot, apie kokias lygas kalbėsim. Stamumas. Tie tokie susirgimai, tokie kraujagysliai, kur yra tokie jau dabar jau. Aukšto kraujospūdžio liga žmonių tikrai nemažai. Onkologinių galiu pasidžiaugti, kad šiuo metu vienas kitą tik tai. Reikia džiaugtis tuo, o šiaip man atrodo, kad ir visur tas pats gyvenam, galima sakyti, pirmą normaliai, dabar normaliai, kol pensijas gaunam, tai nenutraukia, tai gerai. Kaip vaikai, anūkai, toliau viskas? Nu, turiu vieną anūką, 5 anūkės. Tai labai gerai, 2 sūnus turėjom, dabar anūkių papildė. Gerai, tokiu, gera. Gerai sūnai, geras marčias, anūkai labai gerai. Jiems baigės kitą damą pasaukštų. Šiaip žmonės sako, na, ko dabar reikėtų tai Lietuvai? Visi patarinėja, visi, taip sako, vienas taip, kitas taip. Kaip jūs matot, pavyzdžiui, ko pas mus dabar labiausiai trūksta? Tai sakyčiau, kad reikia kur darbo vietos jaunimui. Labai sunku. Vien čia į žemės ūkio sunku pradėjant, kaip kaimas mato. Kažkas, kad įkurtų kažką tai. Nu, įkurti, čia kaip sako, kas čia kaime gali įkurti, čia reikia patiems kurti, bet tam turi būti sudarytos sąlygos. Ir reiškia gauti ten visokias licenzijas, viską, kad būtų nemokamas porą metų, trejata, kol įsikurs, kol kaip sako, čia gaus. O dabar, nu, kad jauni žmonės, ir reikia iniciatyvos iš jauniems žmonėms. Pasakyčiau taip. Aš prisimenu jaunystėje, kad apie šokį organizavom, neklausom, kas organizuoja, ar bus, ar nebus. Susijėjom į važinį, susijėjom iš karto pajaus. Kas muzikanta, kas salė, kas sukvečia jaunimą, viskas. Visi dirbom. Dabar jaunimas būdavo, sako, būsim visokį. Nežinau, niekas nieko nesakė. Reiškia, kažkas tai turi daryti. Nu, kas darys? Jeigu jaunimas nedaro, kas darys? Ar mes su kvečianimu? Reikia pradėti nuo savęs, ar ne? Tik tai. Tik reikia nuo savęs pradėti. Tai kur man geriau daras, kai keičiau čia gimęs, čia užaugęs, kai žinome visi pakraščiukai, upeliai, miškeliai ir laukai ir viskas, geriau, man atrodo, būti ir negali. Jo labiau, kad suradau turbūt savo pašaukimą iš pirmą kartą. Galim sakyti, žemdirbys nuo gimimo esu, dar su tėvuku daug teko pavažinėti, kai iš čia dirbo tam ūkį. Tai beveik nesiskirdau nuo žemdirbiškos temos. Tai vat, ir man stojant į Žemės ūkio akademiją buvo labai aišku, kokią specialybę pasirinkti ir buvo net aišku, ką aš veiksiu toliau. Žinoma, tuo laiku niekas negalvoja, kad čia viskas taip pasikeis, kad čia atsiras privatus ūkiai, ūkininkai.
bet, bet prisitaikyti visada yra lengviau prie turint tą potraukį, negu atrasti kažką naujo. Nebuvo mano svajonės ten laikytis gyventi kaime su vyru ūkininku, kažkaip neprisimenu savo tokį svajonę. Bet tiesiog po mokslų visų, po savo studijų, po gyvenimo dideliam mieste, mat pajutau tą tokią ribą, kad didelis miestas man netinka. Man reikia kažką mažesnio. Visai yra pakankamai mano gimtas miestas, visai man mielas. O pati dar mažesnį tokį teritorinį vietą gyvenčiau, tai tikrai savęs neįsivaizdavau. Bet kol kas aš manau, kad va, kaip vyras atrado savo pašaukimą čia nuo pat vaikystės, taip aš labai tikrai gana lengvai, greitai prisitaikiau čia ir kad manau man tas gyvenimas, tas gyvenimo būdas, gyvenimas va, tokiam kaime, gyvenimas su tokia maža, bet labai šilta bendruomenė. Tai atitinka viską, ko man reikia, aš turiu čia. Taip visada smagu padėti tam, kuris stengiasi ir kuris nori kažką pasiekti. Žinom, visada rankas nusvyra, matom tokius, kurie yra abejingi absoliučiai viskam, jam niekas neįdomi, jam nieko nereikia, tai žinoma, kad jam ir padėti yra kažkaip daug sunkiau. Dabar, jeigu tiesiog kalbant apie bendruomenę. Kas tai yra bendruomenė, mano supratimu, ir ar jai reikia pagalbos, ar jai nereikia. Čia tiesiog ne bendruomenė pagalbos reikia. Jeigu ją galima suteikti, tai žinoma, čia bendruomenė tai esame, mes visi žaidiniškai, aplinkinių kaimų gyventojai ir visi, tiesiog visi netgi tolimesni žmonės gyvenantys daug toliau, bet tie, kuriems yra mielas žaidinys ir tas visas kraštas. Tai yra, bendruomenė tai žmonės. Ir tam žmogui padėti tikrai niekad neatsisakau ir neatsisakysiu, matydamas, kad jam reikia pagalbos. Tam, kurios pagalbos nereikia, tai turbūt nėra to ir padėti. Aš, kadangi dabar leidžiu savo manyti, kad dirbu praktiškai patį svarbiausią darbą savo gyvenime. Aš esu medikė ir laikinai atidėjusi į šalį savo profesines ambicijas. Mes su vyru auginame vaikus ir aš manau, kad kaimas yra šiais vis pati tinkamiausia vieta augti vaikams. Ir aš manau, kad yra pakankamai svarbu užauginti tą būsimą bendruomenę kaimui. Kad tie vaikai jie nesigėdėtų, kad jie yra kilę iš kaimo, kad jie matytų, kad tam kaime jie nieko neprasčiau gali augti ir bendrauti su savo bendraamžiais ir turėti lygiai tokius pat užsiėmimus, kokie yra mieste. Ir todėl, tai čia kol kas čia yra mano gyvenimo dabartinė prasmė ir visa esmė. Grįžame į studiją. Tikrai šviesius žmonės, šviesios mintys ir pajutome gerą tokią dvasę besisvečiuodami žaidinyje. Ir čia tikrai bendruomenės yra didelis indėlis. Gerbiama direktorė mokyklos, Rita Šilvienė. Mokykla visuomet buvo šviesos nešėjas, kažkokio irgi gėrio, išminties ir mokytojas jo turbūt vaidmens pervertinti tikrai yra labai sunku. Čia ir bendruomenėje, įsivaizduoju, tikrai jums yra svarbi vieta. Ar aš klystu? Žinoma, kad jūs visiškai teisus. Buvusi bendruomenės pirmininkė, dabar vicemerė ponia Gitana pasakė. Viskas prasidėjo iš tiesų nuo mokyklos. Ir mokykla buvo tas židinys, ta pradžia, nes toje vietoje ir kaip ir turi būti susitelkusi yra ta intelektualinė mintis kaimo. O dabar žmonės čia daug ką pasakė, man labai smagu girdėti, kad tokie gražūs yra atsiliepimai žmonių apie kaimą ir kad naujai atėjo žmonės gyventi. Labai gražiai kalba apie kaimą. Aš pati esu žaiginiškė. Ir man labai svarbu, kaip ir čia sėdintiems žmonėm, kad čia būtų gerai. Kad gerai būtų mūsų vaikams. Kad jie
išmoktų gyventi toje bendruomenėje, matydami savo tėvus, kurie taip dabar čia šoka, dainuoja, rašo nelengvus jau dabar projektus, tam reikia išmanimo, kuria grožį ir gėrį, puoselėja savo sodybas kaime, kad matytų vaikai iš vairių įvairiausių šeimų, nėra visur gražu kaime, be jokios abejonės. Kaip stengiasi žmonės ir patiems būtų lengviau įsitvirtinti. Ką dar galiu pasakyti? Darbų padarėm iš tiesų nemažai, nes supratom dar su mokytoja Gitana, dar supratom, kad reikia imtis, reikia, kad kelti žmonės. Ir tuo metu, kaip tik į mūsų bendruomenę buvo paskirtas gerbiamas kunigas Ramutis Janšauskas. Ir čia mus kažkaip sutelkė, praktiškai pradėjom nuo minėto projekto bendro kelio pradžia, paskui sutelkė mus bažnyčios statymą. Tai va taip per kelis metus, gal čia kunigas plačiau papasakos, labai sutelkė šitie darbai. Šventės, na, man labai smagu, jeigu dabar mokytojai eina šokti, eina dainuoti, eina kartu rašyti projektus. Mes dabar jau visi taip esame kartu, kad jau net nebežinome, nei kur čia kieno kas. Jeigu reikia sporto salės, didesniai šventei, prašau. Jeigu reikia varžyboms, prašau. Jeigu šiandien vadovė sako, važiuosim į talenčiukų konkursą, tai tie patys bendruomenės, tie patys mokyklos vaikai, mes nebeskirstom ir neskirstėm niekada, nes tai buvo visų mūsų. Visų mūsų. Ačiū, gražius mintis. Noriu buhalteriai duoti mikrofoną trumpai, nes, na kaip, pinigėliai reikalingi yra. Ir kaip čia vyksta gal finansavimas, jei jūs gal žinote? Finansavimas, tai tikriausiai žinomas visom bendruomenėm, yra visiškai tas pats, jeigu yra parašyti projektai ir rašydami, tikimės tų pinigėlių, prašom, jeigu pasiseka laimim tuos pinigėlius, nu, po to visa ta apskaita ir bet kažkas vato, o šitaip daugiau visi pinigai, tai yra iš pačių narių, nario mokestis, labai didelė parama yra 2%, tai iš tikrųjų labai gražu ir smagu, kad šitas 2% lėšas perveda, ne tik, kad vat, visi ten, sakykime, dauguma dirbančių, kas jau gali miestelio gyventojų, bet ir paskambina išėję iš mūsų senai, tai iš Vilniaus, tai iš Tauragės, tai iš Kauno, kad sakykite savo visus duomenis, mes norime jų pervesti, norime, kad liktų mūsų šitie 2 procentai mūsų gimtam kaime. Tai, o kai buvo iš savivaldybės, jeigu būna ten parama kažkokia, laimėjus projektus, tai ir šitų pinigėlius tenkimas gyvenimą kartais. Pas mus nėra gal tokių didelių verslo įmonių, dar kažko, bet iš kažko būtų galima, tai stengiamės ištekti tiek, kiek turi. Tai va, aš dar ir norėjau paklausti, ar verslo nėra žaiginėje tokio stambesnio, kokio didesnio? Tai yra vis daug žemės ūkis. Ar perduokit mikrofoną meno vadovai? Jūs sakė pavogė gerąją prasme. Va, taip gražiai šypsotės. Ir kaip jūs jaučiatės pavogta dabar? Gražus jūsų darbai tikrai. Mes matome puikius šokėjus, tikrai tokius šviesus veidai, šviesus marškinėliai, visi tokie pakylėti. Gal apie save truputį pasakykit, kaip ten iš kur jūs pavogė ir kaip jūs jaučiatės dabar bendruomenėje? Labas vakaras. Kad pavogė tiesiogiai, tai tikrai, nes svarstyt nereikėjo. Kai sakome, savam krašte pranašo ne pusę, tai visi ieškom
kažkokios turėti, norim turėti savo pradžią. Mano pradžia buvo po mokslo, dirbau mokytoje ir dabar dabedirbu. Tačiau darbas su mokiniais yra vienos, bet kada buvau pakviesta į šią bendruomenę, tai buvo man kažkoks naujas išbandymas. Kiekvienas turime bandyti kažką naujo ir į kokią terpę patekau, tai man buvo, galima sakyti, pirmiausia šokas. O paskui jau teko ieškoti naujų kelių, naujų darbo būdų. Mes dirbti su vaikais mūsų mokino ir aukštesnėje mokykloje, bet dirbti su šokio tokio amžiaus jaunimu, teko man pradėti pačiai mokintis. Taip, tikrai gražus jaunimas čia. Mes matom tokių šviesius veidus, labai šaunu pasakyti. O šiaip žmonės yra šilti, malonus ir dirbti su šiuo kolektyvu tikrai nėra problemų. Spėju, kad tai yra gal naujas mano kelias. Aš į bendruomenę labai mielai priima ir džiaugiuosi, kad aš čia patekau. Ačiū. Perduokit mikrofoną kunigui Ramučiui Jančiauskui. Čia minėjo, kad jūsų indėlis tikrai buvo didelis. Prisiminkit tuos laikus, kada kūrėtės ir tiesiog gal galite pasakyti tiems, kurie gal dar, na, dar taip ir nerado tokių gražių kelių, tokių gražių darbų. Gal čia tiesiog kaip metodinė medžiaga galit pasidalinti. Iš tikrųjų, apie šią bendruomenę, apie šaldinį, iš tikrųjų būtų galima kalbėti labai daug gerą, ką pasakyti. Mano kadencija žaldinį jau yra antra. Mano Seimo narė, antra, trečia, ketvirta kadencija. Tai jau kaip yra antra kadencija žaldinį. Buvau pirmąjį šeikas atostogų ir visaimis. Pirmatom. Tai, bet jeigu grįžtam į tuos 2000 trečiuosius metus, aš kaip šiandien pamenu tą dieną tą skaidimą. Ir iš tikrųjų, tai aš pirmiausiai maldoju visada Dievo prašiau, sakau, Dieve, tu matai mano situaciją, tu matai, koks esi, ir leisk, kad aš būčiau tiems žmonėms tai bendruomeniai naudingas. Ir tu Dieve geriausiai tą iš tikrųjų situaciją išdėjau. Taigi taip atėjau į žaidinį bendruomenę ir atėjau į tą kaimą žinodamas bendrą nuotaiką iš tikrųjų. Ne tik kad žaidinių, bet bendrai kaimų žmonių nuotaiką, nes aš pats esu kilęs iš kaimų ir žinojau, kad jeigu kur didžiausias gali būti liūdesys ir nusiminimas, tai tik tai kaimą. Nes sukūrė lūkesčiai, viltis ir taip toliau. Pratėdamas į žaidinį, galvojau, kad čia, žinai, šitas kaimas jis tikrai nieko neįsiskiria iš kitų kaimų. Ir tokia mintis buvo, ką turime padaryti šitame kaime, šitame bendruomenėje, kad tų žmonių širdyse, tų žmonių gyvenimuose, tų žmonių santykiuose, jų šeimuose, mokykloje, kad daugiau būtų tos vilties iš tikrųjų. Šviesos yra įvykis. Ir aš kaip knygai supratau, kad iš tikrųjų Dievas yra tas, kuris gali šių dienų žmogui duoti tą tikrąją viltį, iš tikrųjų tą tikrąją džiaugsmą, tą tikrąją vidinę ramybę. Taigi su tokiu nuotaiku atėjau į žaidinį bendruomenę, žaidinį kaimą ir šiuk mes žmonės vadovaujamės jūsimis. Iš tikrųjų ir mūsų santykis su Dievu irgi yra įpintas mūsų visas. Tai atėjus žaidinį bažnytėlę, tai patikėkit, nuotaikos buvo slogos. Turbūt labiau apleisto pastato gal nebuvo, gal perdėjo, bet šiai dienai turim be galo nustabę bažnyčią, kažių bažnyčią. Tai nėra mano nuopelnas, mano dėka, bet tai yra tų pačių kaimų žmonių nuopelnas ir jų dėka. Tiesiog pirmiausia, ką man reikėjo padaryti žmonėm įrodyti per mūsų tarybos susirinkimus,
pastoracinės tarybos, o bažnyčios pastoracinės tarybos, tai lygiai tie patys žmonės sudaro šitą kvalitį. Reikėjo jiems įrodyti tai, kad štai bažnyčios pastatai ir pati bažnyčia nėra kažkokia tai kunigo nuosavybė ar kunigo uabas, kad kunigas daro tuose namuose, ką nori. Jie bažnyčia yra jūsų nuosavybė ir jūs esate atsakingi už ją. Ir taip, kaip jūs pasidarysite, taip ir jūs turėsite. Jūs turite šios namus padaryti tokius, kad į šios viešpaties namus ir kad į jūsų namus būtų jauku, malonu ir gera ateiti. Gal pavyko tą įtikinti ir tą įrodyti, kad bažnyčia nėra mano, yra jų. Ir prasidėjo darbai iš tikrųjų. Pirmiausia, aš kaip šiandien visi manau, prasidėjo nuo presbiterijos remonto. Vėlgi tą patį pastoracinį tarybą nusprendė, aš iškėliau tokį mintį, iš tikrųjų būtų ta vieša rinkliava, ir tikrai atsakingi žmonės, perėjo tą kaimą ir surinko pinigėlius, dar šiek tiek pinigėlių iš kitos vietos gavome, iš arkivyskupijos kurijos, mes pasidarėm savo jėgomis, susitvarkėm presbiteriją, susitvarkėm sulūžusias grindis, ir žinot, paskui jau gaunasi, kaip tas sniego gniužtė paleista nuo kalno. Taigi mūsų darbus, mūsų mintis, mūsų idėjas, svarbiausia, tą gyvybę, entuziazmą pamatė Raseinių valdžia. Ir jau kitais metais mūsų kasoje, parapijos kasoje, buvo daugiau pinigėlių, nes mes prašėme projektėlį, prašymus į Raseinių rajono savivaldybę, prašėme į kuriją ir kartu mes savo jėgomis. Šiandien turime tikrai turbūt vieną iš gražiausių jundinių bažnyčių. Sutvarkyta, dažyta, nuostabiai apšviesta ir sutvarkyta instaliacija. Taigi mums gal negresia liūdnos istorijos. Taigi, kodėl kalbu apie bažnyčią? Iš tikrųjų, šie namai, jie bažnyčia turi išsiskirti mūsų gyvenime, kad ji yra kažkas tai daugiau negu mūsų kiemas, negu mūsų namai. Nes ten iš tikrųjų mes ateiname susitikimą su viešpačiu ir vėlgi ateiname susitikti bendrai. Taigi šią dieną vėl esu žaidinyje, šią dieną turiu minčių, jūs bandau sugrimuliuoti, suvirškinti ir kurio laiko pristatysiu žaidinį bendruomenį. Tai, kas yra padaryta, tai, kaip minėjau, dėka bendradarbiavimų, dėka, kad žmonės jie galėjo įsiklausyti, jie įsiklausė, suprato ir dėl to palaikymo vienas. Tai šiandien turime nuostabus, kaip jau turbūt trečią kartą kartuosios, nuostabus grožio bažnytėlį. Norai kviečiame apsilankyti visus. Čia reklama. Apsilankyti visus sekmadieniais. 12 valandą. Jeigu galima mikrofoną žandyti trumpai. Mums teko būti toje bažnytėlėje ir iš tikrai tai yra tiesa ir ją norisi sugrįžti, nes jeigu jį iš išorės ir yra tokia lygtai nelabai spindinti, viduje viskas dvelkia didelė dvasia, šiluma ir labai dideliu gerumu, kokiu tai kurį tikrai jaučiau aš irgi būtent nebūdamas ir ten tikrai, čia jau ne reklama, ten tikrai verta apsilankyti ir galima pajausti tikrai labai labai gerus dalykus. Na, o šalia kunigo yra seniūnaitis, ar ne? Tai jūsų, kaip seniūnaičiai dabar, kaip gerbama seniūnė, ar jau jie jau pilnai dirba seniūnaičiai, ar dar tik tai jie įeina į savo darbus? Nu, praktiškai dar įveina, bet jau pagalbos sulaukiam iš seminaičių. Vis tiek, teko ir su Lidubrame gauti, su kitais seminaičiais jau padarė susirinkimą, tarėmės ir kaip bus patvirtintas biudžetas, tikime susirinkti vėl su bendruomenės pirmininkais ir seminaičiais ir aptarti, kur mes tas lėšas naudosime. Nes tas lėšas skiriamas visiems žmonėms, seminijai. Na ir tada kreipsius į seniūnaitį, tai kaip dabar jūs jaučiatės bendruomenėje ir kokios čia jums funkcijos dabar yra pavestos? Labas vakaras. Nors aš jau ir senas kaip bendruomenės narys ir pačiam įkūrime bendruomenės esu dalyvavęs ir kaip
buvau kaip visuomeninis seniūnas ir dabar šio kolektyvo ir visos bendruomenės patikėjo man tų seniūnaičių vairą. Nu, seniau mes gal kitaip mąstėm apie seniūną, o dabar, kai pradėjau šį darbą dirbti ir pamatėme, kad ir seniūnas vienas negali viso keturių bendruomenių visą tą išvežti, visą tą krūvį. Ir dabar, kaip įsirinkom tu seniūnaičius, seniau buvo visuomeniniai seniūnai, tai tikrai seniūnas daug padeda, tariamės, bendraujam su seniūnu, tariamės apie visas problemas, bus paskirstytas biudžetas, tikrai susėsim, visi apsvarstysim, kiek ko reikia, kam ką, kiek galės, kiek padės ir seniūnas, ir mes visi seniūnaičiai tikrai stengiamės, kad šitas kaimas būtų gražesnis, tvarkingesnis. Ačiū. Puikios mintys ir tikrai jums tikrai turėtų sėktis. O dabar noriu, kad po keletą žodžių, keletą minčių pasakytų šokėjai. Jūs ateinate, jūs šokate, kaip jūs jaučiatės bendruomenėje? Ar jums turbūt šito išties reikia? Iš eilės gal šalia seniūnaičių kaip šokėjai. Nu, mums šios bendruomenės tikrai reikia tų kolektyvų, susibūrimų visų. Labai smagu, prašom, kvieskit. Tai, prašom, toliau. Nu, tas kolektyvas mūsų, kai buvo minėta, nėra čia toks jau senioro. Iškiai buvo toks pakeistas mūsų pavadinimas. Mes prieš laidą pajokavome, kad tai yra truputį pagyvenęs jaunimas. Na, ir žodžiu, susėinam visi, noriai visi subėgam ir padainuoti ir pašokti, ką galima pasakyti apie kolektyvą. Kolektyvas gražas, didelis, moterį daug, vyrų trūkstam. Nors tai buvo nuo vyrų pradėta, bet vat, pritrūkom. Gal yra lišnų vyrų, kur nors. Na, ar manau, kad pačiame žaidinyje yra juk ir jaunimo, kuris auga ir jis įsilies į bendruomenės veiklą aktyviai, manau, bus ir vyrų. O kur nors toliau gal teko dalyvauti išvažiuoti. Turime skambutį. Klausome jūsų. Žiūrėdamas jūsų laidą, labai džiaugiuosi jūsų pasiektais darbais. Noriu palinkėti žaidiniškiams dar daug nuveikti darbų ir jiems labai padėkoti. Romaldas Zubėla. Labai ačiū už palinkėjimus, tegul išsipildo visai. Na, matot, daug šiandien, na, ne tiek daug, bet tikrai gražius palinkėjimus turime. Noriu vis dėlto pakalbinti ir kitus po keletą žodžių. Kaip jūs jaučiatės, ar jums ir reikia to šokio, na, tiesiog bendruomenėje, kaip jaučiatės? Prašau. Na, iš tikrųjų, smagu, kai galima išeiti vakarais va. Ypač žiemą, rudenį, kai tų darbų mažiau namuose, nu, pašokti, padainuoti, visiems kažkaip skaidresnis tas gyvenimas būna ir kažkaip ir ne tik pačiam, bet ir visam kaime smagiau švenčiam Joninės kartu, Oninės važiuojam į Katauskius ir į Vydūvenus važiuojam kartais švest. Į atlaidus, ten bendravom su Lydvenu bendruomenė. Taip iš tikrųjų smagu yra pabūti kartu, pašvęs šventės. Ačiū, prašau toliau. Švenčiam mes, ne tik kaip aš šventės, švenčiam kaip jūs prisimam ir per savo gimtadienis tradiciškai švenčiam, norim šokti, norim dainuoti. Norim pabūti, ką kviešiu, kad daugiau prisijungtų tos prie mūsų. Prašau, čia jūs sporto esat atstovas ir, kiek žinau, truputį ir su sportu jūsų ten judat, kad bendruomenė, žodžiu, tuščių nišų nepalieka. Čia judam ir su krepšinė, ir su vyrės moterų traukimu. Nu, žodžiu,
Belgijos visur taip. Jeigu gerai supratau, moteris traukia virvę. Tai čia labai egzotiška. Na, jau moteris jau 3 metai yra, jau net ir mane turi. Na, o jūs kaip šokėjas? Aš tai čia yra naujokas. Bet šiandien mačiau, kai šoka, tikrai jūs neišsiskyrėt ir viskas atrodė labai gražiai. Stengiuosi. Šalia, prašom. Jūs nuogo susirenkam, šokam, dainuojam. Svarbu, kad pakvietė. Šoksim ir dainuosim pavyzdį. Prašau toliau. Nežinau, čia ką jūs turėtų laikyti. Smagu ir gana. Smagu ir gana. Dar viena mūsų šokėja, nekalbė jūs turite. Na, aš apibendrinimą pasakysiu, kad smagu yra išėti iš namų po darbų ir kviečiau daugiau ateiti iš kaimo, kurie galvoja, kad mes čia niekur rimto nereikime. Ačiū, tikrai nuotaika pas mus yra tokia gera aura vyrom čia studijoje. Ir, na, mūsų laikas po truputį eina į pabaigą. Vėl norėsiu, kad visi pasisakytumėt, na, galbūt nuo šį kartą nuo pirmininko. Gal galit ko nors ir pasigirti ir ko jums labiausiai dabar dar trūktų. Na, ir žinoma, pasakyti tiems, kas norėtų užsikrėsti vat, ta gera veikla, gal dar kur nors nėra, nors mes kalbėsim su visom rajono bendruomenėm, taip jau bent užsimota yra. Nuo ko pradėti reiktų, kad visas darbas gerai vyktų? Sunku pasakyti, tenka daug dalyvauti bendruomenių įvairių renginiuose. Kiekviena bendruomenė įsiskiria kažką, tai savo turintis. Vieni muzikantai, kiti šokėjai, treti menininkai, tad sunku ką yra pridurti, bet mes džiaugiamės dabar ir, kad turim patalpas, šiltas patalpas, na, trūktų, ko galbūt jau mums reikia erdvės, tai čia tų renginių naujai projektai, kad būtų atskirai padaryta ir šarvavimo salė, galbūt dabar šiai dienai džiaugiamės, kuo turim ir toj pačiu iš salė ir šaukam, ir nelaimės atveju jūtimą. Šiai dienai tik tai atvės turbūt to geronoriškumo, bendrominiškumo tarp žmonių, kad jie suprastų, kad mes čia dirbam visuomeninį darbą, žmonės eitų į krūvą. Nu, aišku, paramos ir iš rajono, nors turime, sakykime, mus atjaučia, supranta tą bendruomenių darbą. Tad tiek, kad būtų. Gerbiamas seniūne, ką jūsų palinkėjimas paskutinis šiandien? Galbūt aš ir pasigirti ir palinkėti, kaip sakant, bendruomenėms. Nes pernai, galbūt mūsų praktika tokia, pavasarį susirinkė, po naujų metų teisingai su bendruomenėm, mes nusprendėm, kad šventės galbūt nesiskaidyti. Ir galbūt tas bus ir praktika toliau daryti su visom bendruomenėm kartu šventės. Kaip žaidiniai darė Antaninės, visos 4 bendruomenės suvažiavo, Šiluvoje, Joninės, Lyturėnuose, Petrinės, kad tuose oninės ir kartu tūkstantmečio paminėjimo šventė. Tai kartu sukuria žmonės, tai visos bendruomenės suvažiavę ir galbūt tos lėšos neįskaitomas, kad kiekviena bendruomenė užsidariusi pas save švenčia atskirai, vis tiek ir ta visa seniūnija galbūt daugiau vienyje. Jeigu supratau, tai yra tam tikros tradicijos susiklošiusios. Tai čia mums buvo pernai, kaip sakant, pirmieji metai. Mūsų ta tradicinė rudens vakaronė, kur vykdavo Šiluvoje, pernai pasikalbėjom su bendruomenėmis. Darėme žaidinį, irgi galbūt sakėm, pakeisim kas kitą metą, galbūt Katauskiuose ar Lidų vienuose. Nes kad žmonės nebūtų vien savo bendruomenėje, kad susitiktų su kitom seniūnijos bendruomenėm, pabendrautų ir pasidalytų patirtimi. Gal taip, ir aš manau, tęsime šitą praktiką. Gerbiamas seniūne, jūsų palinkėjimas.
Aš iš tiesų, kai ėjau į šitą laidą, galvojau, na jau tikrai nekalbėsiu kaip visą merę, kalbėsiu tik tai kaip šitos bendruomenės narė. Bet dabar noriu pasakyti, tiesiog albinai į tave kreipiuosi. Esi labai puikus vadovas ir aš tau nuoširdžiai linkiu, kad ir toliau tau taip puikiai sektusi. O visiems čia susirinkusiems žmonėms, aš labai gerai pamanu savo pažadus išeidama, sakiau, kad padėsiu, prisidėsiu, kiek tai galėdama. Iš tiesų laiką atima, mano laiką atima kiti darbai ir aš jo per mažai skiriu šitai bendruomeniai. Ir man šiandien nuoširdžiai gėda, kad aš negaliu šaukti su jais, kad aš negaliu dainuoti su jais. Tačiau pasižadu, kad galbūt, viešai jau čia dabar pasižadu, kad galbūt ateis toje valanda, kai sugrįšiu žaiginį atgal ir tada, jeigu tik jūs mane priimsite, aš šauksiu, dainuosiu ir ką jūs liepsite tą daryti. Ir dar noriu pridėti, būtinai, mes šiandien daug kalbėjome apie šokius ir dainas, ar šoko žmonės, bet bendruomenėje yra daroma labai daug rimtų kitų darbų. Aš pamenu, kuomet ir bažnytėliai, kaip kunigas kalbėjo, rinko žmonės savo pinigėlius. Pamenu gaisro atveju, kada iš tiesų žmonės vėlgi savas lėšas aukojo tam, kad žmogus galėtų pakilti ir gyventi toliau. Įvairūs projektai ir bendruomenės namų remontas ir išorė ir vidus. Dabar yra kalba jau apie rimtesnius projektus ir talkos. Iš tiesų daug labai įdomios, rimtos, kūrybingos veiklos yra vykdoma bendruomenėje. Mes ne tik dainuojame ir šokame. Mes gyvename aktyvų, rimtą, efektyvų gyvenimą, kokį iš tiesų reikia gyventi šiuolaikiniame kaime. Ačiū. Gerbiama mokyklos direktorė, jūsų palinkėjimas. Aš šitiem žmonėm linkiu, kad nedaug dievė, jie kada nors neįsivaikščiotų. Nes tada įsivaikščios kaimas. Kad jie būtų, man kaip pedagogai, labai svarbu. Jie to nejaučia daugelis, jau čia užjauginę savo vaikelius. Ir beje, tie žmonės, kurie yra aktyvūs kaime, gyvena pilną vertį gyvenimą, aš žinau, jie neturi su savo vaikų, paauglių, auklėjimų jokių problemų. Todėl, kad vaikai mato gerus savo tėvų pavyzdžius. Mato negalėjimų gyventi žmogau, nedavęs nieko kitiems. Tiesiog taip yra skirta, jeigu gyveni egoistiškai tik tai sau, tau vis tiek nepasiseks. Tikrai nepasiseks. Taigi, linkiu nepasenti, linkiu pasipildyti, linkiu, kad tas jaunimas, kuris ir dabar grįžta sportuoti, atstovauti kaimą krepšinio rungtynėse, gal ne visada čia jiems sekasi, linkiu, kad jaunimas sugrįžtų su žiniomis, sugrįžtų su gražiomis idėjomis, gal net ir su pinigėliais, čia jau labai reikia. Ir kad mes niekada nenusimentume, nes negalima iš tiesų tokiame gražiame kolektyve, tarp tokių puikių žmonių, jų yra daugiau, jie čia tiesiog netilpo į tas mašinas atvažiuoti. Nes mums sakė, kad ir studija per maža, čia jų būtų buvę dvigubai daugiau. Kad mes neįsibarstytume, kad mes būtume sveiki ir galėtume puoselėti savo kraštį. Ačiū. Rajono kultūros centro žaiginio filialo vadovas. Šo jūsų žodis. Na, aš iš pradžių gal nepaminėjau jaunimo. Pas mus taip pat yra gražaus, nuostabaus jaunimo, kuris ateina ir dainuoja. Ir dalyvauja šventėse, taip pat jau pakeičia net vyresnius gėdurėlius. Ir gėda bažnyčios porė tikrai nuostabiai gražiai. Tada aš jiems linkiu tikrai, kad tas jaunimas neįsibarstytų, kad jo susibūrtų daugiau. O šiaip norėčiau palinkėti kolektyvui va savo sveikatos, kvietybės, stiprybės. Visiems žaidiniškiam taip pat.
kad, aišku, atsirastų daugiau tų norinčių dainuoti, šokti. Ir tikrai, kadangi va ir gerbiama Gitana sakė, kad papildys mūsų gretas, tai tikriausiai jau šitos va, scenos mums neužteks, kada dar kartą pakviesite. Bet kad jūs sakėte, labai daug yra moterų, vyrų nėra, tai... Tai aš tikiuosi, kad Gitana su Semonaičiu atvyksite. Kolektyvą galima išplėsti, galima, kolektyvai nėra ribų juk. Ačiū. Gal meno vadovė ar buhalterė dar kokį žodį? Aš norėčiau padėkoti kolektyvui, kad vis dar mane pakenčia ir pasižadu tikrai bus baisi. Nes repeticijų reikės tikrai dabar daugiau. Vis dėlto patys sakėt, kvieskit, mes šauksim, repeticijos patrigubės. Na ir užbaigti paprašysiu turbūt kunigą, gerbiamą Ramutį Janšauską, jūsų paskutinis žodis. Žinot, ką palinkėti šitai bendruomenei, visų pirmiausia, neišsilakstyti, būti draugiami, nes iš tiesų būti bendruomenei, tai reiškia peržiūrėti savo ego, savo aš ir priimti šalia esantį kitą žmogų. Tai iš tikrųjų yra nelengva programa, sutinkate, ne? Bet yra kitas variantas, gyventi vienam, tai yra dar sunkesnė programa. Taigi šiandien rašte atrandame vietą, kad negera žmogui būti vienam, taigi būkime draugiai, nes iš tikrųjų tik per bendruomenę mes galim pažinti save. Čia įdomus paradoksas iš tikrųjų, kad bendruomenė yra mano veidrodis. Būdamas su bendruomenė, žvelgdamas į, aš pažįstu save. Taigi, mylėjai, linkiu jums visada būti drauge, kaip bebūtų sunku. Ir palinkėti kitoms, galbūt, naujai besikūrenčioms bendruomenėms. Iš tikrųjų, nesvarbu, ar tai yra parapijinės bendruomenės, ar ne parapijinės, bet iš tikrųjų daryti tos žingsnius sakingai, daryti tos žingsnius ir nebijoti. Nes iš tikrųjų visada yra ir bus jėgų, kurios norės sugriauti, kad žmogus būtų atskiras, kad žmogus nebūtų bendruomenė. Taigi nepasiduokime tom jėgom. O kad būti draugė, nereikia didelių kapitalų. Tai čia šito vieto negali pažeisti mūsų krizę. Žinot, pirma laida, kur buvo nenuskambėję žodį krizę, aš pasakėjau, kad atsiprašau. Stengiamės. Kągi, ačiū, gerbiamas kunigė. Mes šį vakarą laidą baigėme. Tikrai jaučiau studijoje gerumą, šilumą ir tikrai neminėjome krizės ir nėra viskas taip jau blogai. Ir gyvensim, ir Lietuva gyvens, tikiu, aš tai tikrai tuo tikiu. Ateityje šitos laidos mūsų vyks, mes čia šauksime, grosime, dainuosime, raginu kitas bendruomenės taip pat aktyviai įsijungti į mūsų laidų ciklą. Šį vakarą pas mus svečiavosi Žaiginio bendruomenės bitupis dalyviai. Labai jums didelis ačiū už apsilankymą, linkiu, kad ir toliau jūs gyvuotumėt. Ir šoktumėt, ir sportuotumėt, ir kad jums tikrai viskas sektųsi. Žiūrovams, kurie mums paskambino, ačiū už palinkėjimus. Ramaus vakaro, labanaktį.